Labą dieną, su jumis svarbiausių savaitės įvykių apžvalga, savaitės naujienos. Šiandien minime tragišką datą, lygiai prieš 70 metų, 1943-aisiais, naciai likvidavo Vilniaus getą. Tai buvo iš esmės sunaikinta Vilniaus žydų bendruomenė. Visą savaitę Vilniuje likę gyvi Lietuvos žydų bendruomenės nariai, politikai ir kiti visuomenės atstovai dalyvavo minėjimuose buvusiame Vilniaus gete, aukštųjų panerių memoriale. Juose buvo atidengtos atminimo lentos pasaulio tautų teisuoliui Antonui Šmidui, mokslininkui Zalmanui Reizenui bei pagerbti visi žuvusieji. Visi Lietuvos gyventojai šią dieną kviečiami prisiminti ir pagerbti aukas bei jų gelbėtojus. Šią savaitę Seime vyko nemažai pasikeitimų. Išrinktas naujas opozicijos lyderis bei susiformavo nauja frakcija. Ketvirtadienį Seimo opozicijos lyderio postą iš Darbo partijos frakcijos seniūno Vytauto Gapšio perėmė frakcijos Tvarka ir Teisingumas seniūnas Valentinas Mazuronis. Opozicijos lyderis buvo pakeistas pagal rotacijos principą. Nuo ketvirtadienį Liberalų ir Centro sąjungos bei Tautos prisikėlimo partijos pirmininkai Algis Čaplikas ir Arūnas Valinskas pasirašė politinę deklaraciją dėl partijų susijungimo. Jungtinė frakcija nuo šiol vadinsis Liberalų ir Centro sąjungos frakcija. Taip pat ketvirtadienį priimta Vyriausiosios rinkimų komisijos įstatymo pataisa, kuri nuo kitų metų sausio pirmos dienos įpareigos posėdžius tiesiogiai transliuoti internetu. Manoma, kad tokia tvarka minėtos institucijos tinklalapyje didins piliečių informuotumą per rinkimus. Lietuvos gyventojai geriausiai vertina sostinės ir uostamiesčio merus. Gyventojų apklausos rodo, jog daugiausiai 37% apklaustųjų palankiausiai vertina Klaipėdos merą Vytautą Grubliauską. Antroje vietoje pagal šį rodiklį žengia Artūras Zuokas, kuriuo patenkinti 31% apklaustųjų. Ekonomikos naujienos. Antradienį SEB banko analitikai pristatė jų parengtą Lietuvos ekonomikos plėtros analizę, kurioje sumažino prognozuojamą bendrojo vidaus produkto augimo rodiklį 2012 metais nuo 5,5% iki 4%, o 2013 metais nuo 5% iki 4,5%. Visi šie pokyčiai susiję su blogėjančiomis pasaulio tendencijomis. Prognozuojama, kad šį rudenį brangs pieno produktai. Manoma, kad palyginti su rugpjūčio mėnesiu pieno supirkimo kaina kils 10%, o palyginti su pernai spaliu apie 14%. Šiandien jums pristatome naują rubriką – Savaitės žmogus. Juo tapo Seimo narys Gediminas Navaitis įregistravęs siūlymą dėl pridėtinės vertės mokesčio lengvatos elektroninėms knygoms. PVM lengvatas elektroniniai knygai paaiškinti labai paprasta. Praeitais metais aš esu teikęs siūlymą dėl PVM lengvatų knygoms. Seimas jam pritarė. Manau, kad elektroninė knyga tokia pat knyga, todėl tai yra to įstatymo, kuris jau yra priimtas, patikslinimas. Tai yra pakankamai logiška, jeigu mes jau nutarėme, kad knygoms, kai kuriai kitai spausdintinai produkcijai teikiama nuolatinė PVM lengvata, tai tokia pat lengvata turėtų būti ir kitam knygos variantui, nes šiuo metu elektroninės knygos plinta ir tai tikrai reikėtų šią iniciatyvą palaikyti, kad kad šis verslas būtų plačiau, galėtų veikti, kad būtų didesnės galimybės žmonėms skaityti knygas. Todėl, kad aš manau, jo knygos tai tarsi sparnai. Kuo daugiau jų skaitome, tuo geriau gyvename. Šiandien startuoja festivalis Tyrėjų naktis, visiems lankytojams atversantis laboratorijų, universitetų, botanikos, sodų ir observatorijos duris. Renginių metu bus galima pažvelgti į mokslininkus ir mokslo paslaptis. Tyrėjais galės tapti ir patys lankytojai. Daugiau nei 100 nemokamų renginių lankytojų lauks Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Šiauliuose, Panevėžyje ir Molėtuose. Kita savaitė Lietuvoje vyraus vis dar rudeniškai šilti orai. Vidutinė temperatūra dieną bus 14-15 laipsnių šilumos, o naktį 6-8 laipsniai. Žadamos saulėtos dienos, tačiau nereikia pamiršti skėčių, prognozuojami ir trumpi lietus. Tiek svarbiausia naujienų šią savaitę. Iki pasimatymo.